klausimas buvo apie pyktį. Kaip dabar taip kažkaip padaryti, kad gyvenime nepykčiau, kad ta pykčio emocija ar jausmas jis kažkaip neužkabintų manęs, kad ilgai tame negyvenčiau ir panašiai. Klausimas tavo labai įdomus. Kodėl? Nu, todėl, kad daug kas pyksta, todėl galima paieškoti tokių kažkokių praktiškų patarimų, apie ką kalba rytų filosofija. Pasižiūrim, ką aš neka protingi žmonės. Taigi, savo asmeninę patirtim panagrinėjau šitą klausimą, pažiūrėjau, iš kur tas pyktis kyla. Taigi, jeigu tu klausi apie pyktį, vadinasi, esi piktas. Čia gerai ar blogai? Nu, aš manau, kad jeigu jau esi piktas, tai yra normalu. Pykstame visi, iš to susiformuoja ten trumpas stresas, ilgalaikis stresas. Viskas yra gerai pykti, kaip ir normalu. Tačiau, kaip visada, yra bet. Iš kur tas pyktis kyla? Pyktis greičiausiai kyla iš to, kad nevyksta taip, kaip aš noriu. Pavyzdžiui, aš noriu, kad vienas arba kitas žmogus elgtųsi taip, kaip aš įsivaizduoju, šiuo metu yra teisingiausia. Kaip įsivaizduoju, kad yra geriausia. Įsivaizduoju, kad tai turės būti teisingiausias sprendimas taip, kaip aš galvoju. Iš kur aš taip galvoju? Todėl, kad aš, tarkim, turiu kažkokią gyvenimo patirtį, man suformavo ten tėvai, pasakė, kaip daryti, mokykla, visuomenė ir kiti protingi žmonės. Jie sako, kad jeigu bus taip, tai tada viskas bus gerai, jeigu taip nebus, tai reiškia, kad kažką reikia daryti. Ir taip nevyksta. Pykstu, priejau prie žmogaus, paprašiau jo vieno arba kito dalyko, paslaugos, pavyzdžiui, darbe. Sakau, gal galėtum padėti man taip ar taip pasielgti, kitas žmogus sako, ne. Tada aš supykstu, kyla kažkas pilve, suaktyvėja, kyla pyktis, kažkoks nepasitenkinimas, kažkas tokio. Norėtųsi, aišku, kažką atsakyti, bet mes esam kultūringi žmonės ir taip nedarysim. Neatsakau. Pyktis kyla ir vis kažkur nusėda. Jeigu jis kyla, mes gi nesam vaikai ten iki 5 metų, kad iš karto supykom, susinervavom, kažką nutrenkėm, kažką kažkur pasakėm, pabėgom ir viskas. Taip neišeina. Taip išeina ramiai išbūti ir išvirti, galim sakyti, tame pyktyje. Taigi, tai ką daryti? Rytai sako, klausyk, gerbiamasis. Tu pyksti, nes nevyksta taip, kaip nori. Normalu? Normalu, faktas. Tai kokie galėtų būti patarimai? Jeigu, pavyzdžiui, savo gyvenime įvestum tokį stebėjimosi efektą. Stebėjimosi. Tai prieini prie žmogaus ir, pavyzdžiui, tarkim, artimo žmogaus, sutuoktinio kažkokio, kuris šalia kartu gyvena, arba šiaip artimo žmogus, vaikas, galbūt tėvai ir panašiai, ir jisai sako, klausyk, tu supranti, mano gyvenimo patirtis rodo, kad tu elgiesi neteisingai. Ir tu šitoje vietoje ką gali padaryti? Stebėtis. Pavyzdžiui, sakai, wow, geras, kaip tu įdomiai mastai. Aš, pavyzdžiui, turiu visiškai kitą mąstymo tipą, aš visai kitaip galvoju, kad šitą problemą galima išspręsti, o tu, sakai, va taip turėtų būti. Ir aš tada stebiuosi. Sakau, wow, nieko savo. Pavyzdžiui, atėjo mano darbą žmogus, kuris yra labai susinervavęs. Nu, tarkim, kolega susinervavęs ir jis atsineša tam tikrą nuotaiką su savimi. Su pykstu. Jis elgiasi nedekvačiai, laksto, bėgioja, gadina visiems nervus. Ką daryt? Nu, vat ką dabar daryt? Stebėtis. Aš sakau, stebėkis to žmogaus, nes jisai iš kažkur visą tai atsinešė. Greičiausiai ne dabar, o gal ir dabar susiformavo. Koks skirtumas? Aš stebiuosi, sakau, wow, nieko savo. Kaip dabar įvyko. Kitas variantas. Stebėtis reikia sąmoningumo. Reikia suprasti, arba kitaip sakant, taip staigiai nesureaguoti į kažkokią iš kito žmogaus kylančią emociją. Kitas variantas galbūt galėtų būti toks, įkvėpiu. Įkvėpiu, iškvėpiu. Psichologai ką sako, sutvarkyk savo kvėpavimą, suskaičiuok iki 100, jeigu nepadeda iki 300, susitvarkys tas pyktis, nesureaguosi taip staigiai. Tada tas irgi padeda. Pavyzdžiui, gali įkvėpti, įkvėpiam ir sulaikai. Aha, dabar pabūk nekvėpavęs kurį laiką ir pažiūrėk, kaip veikia tave pyktis. Neišeina. Neišeina vienu metu ir nekvėpuoti, ir nepykti. Todėl, kad smegenys iš karto persijungia į kitą režimą, trūksta, tarkim, dėgo
padės, iš karto smegenys apie tai negalvoja, čia pyksta, kas čia darosi aplinkui, todėl kas įvyksta, persijungimas ir tada išeini staigiai iš to momento, iš to pykčio momento, tada po kurio laiko atsipalaiduoji. Kodėl visą tai svarbu? Todėl, kad mūsų reakcija, tai pavyzdžiui, aš sureaguoju dabar į kažkieno repliką, kritiką, pastabas, jeigu aš sureaguoju iš pykčio emocijos, iš pykčio to jausmo, kas atsitinka? Labai gali būti neefektyvus ir neteisingas sprendimas. O kam to reikia? Po to padarai sprendimą kažkokį keistą, po to dar reikia su juo aiškintis, tada pyksti ant savęs. Tai kaip aš taip galėjau. Tada irgi galima padaryti vieną momentą. Stebėti savimi. Sakai, wow, ir aš pasirodo galiu būti toksai. Ir aš galiu pykti ir netgi būti neadekvatus, tarkim, kartais pats savo. Supykstu ant savęs. Kai kurie žmonės, kai supyksta, labai įdomi elgesi. Vieni neparūkyti, kiti eina išgerti ko nors. Problema galbūt tame, kad ne tas staigus pyktis. Staigus jis ateina, prieina, greitai dingsta. O ką daryti, kai mes, ir pavyzdžiui, kiti žmonės pyksta ilgą laiką. Toks ilgas pyktis ir tas veda į kažkokį nepasitenkinimą, sunkumą, problemas, susikuria problemos. Vat aš nepernešu kažkokio žmogus, bet privalau šalia jo sėdėti. Tai čia šito vietoje galima jungti tokį samoningą kito žmogaus priėmimą. Nu, vat yra tokių žmonių. Pilnas pasaulis yra keistų žmonių, pilnas pasaulis yra kvailų žmonių, pilnas pasaulis yra protingų žmonių, bet kartais jie labai protingai nesielgia. Ir pilnas pasaulis yra žmonių, kurie skatinami geros motivacijos, nori padaryti liktai gerą, bet nesigauna. Ir jie ką nors pridirba. Pavyzdžiui, ten tėvai taip auklė savo vaikus. Jie nori gero kaip ten bebūtų. Taip, kaip jie supranta, va, nori gerą. Tarkim, vaikai paaugliai pyksta. Sako, wow, mano tėvai keisti ir taip toliau. Ir ką? Tai reikia truputį kartais atsiriboti ir suvokti, kas už to stovė. Paieškoti giliau, gilesnės prasmės. Aha, pyksta, aš pykstu, nors tas žmogus norėjo man gero. Va čia tas yra labai nuostabu, ypač su toktiniu gyvenimu. Vienas žmogus patarinėja, pavyzdžiui, vyrai mėgsta logiškai patarinėti. Sako, daryk taip, taip, taip ir taip, ir tavo gyvenimas bus lengvesnis. Nu, tarkim, žmonės, kurie labiau vadovaujasi jausmais, emocijomis, tą nuotaiką, tas neveikia. Tada galima pažvelgti giliau. Oho, suprantu, tu nori man gero. Iš vienos pusės tai labai puiku, tačiau kaip tą išpildyti, ne taip paprasta. Čia yra daugybė dalykų, kurie susijungia į vieną. Tada jeigu aš pykstu, atsiranda nepasitenkinimas, po kurio laiko atsiranda baimė, kaip aš jau dabar elgsiuos prie žmonės, jeigu pasakysiu tai, ką aš galvoju. Tada tai sukuria nerimą, tas nerimas vėl sukuria tokį ilgalaikį stresą ir tame gyvena. Tai tokiu būdu visada kviečiu stebėtis. Labai sveika stebėti, kas vyksta pasaulyje. Žmogus elgiasi taip ir neskubėti reaguoti. Sureaguoti galima, bet geriau po kokių, pavyzdžiui, kelių valandų. Arba kitą dieną. Vat supyko, aš supykęs dabar esu. Aš supykęs ant kolegos, todėl kad jisai priminėja kvailą sprendimą ir dar liepia visiems taip daryti. Jeigu aš dabar iš karto pulsiu ginčytis, kas iš to išeis? Nieko, bus karas. O jeigu aš ateinu kitą dieną, truputį pagalvojęs, nurimęs, suprantu, kad ne viskas vyksta taip, kaip noriu, dar giliai prieš tai įkvėpiu ir pradedu dialogą. Kartais žmonės, ką daro, jie vis tiek laikosi savo pozicijos. Nieko negaliu padaryti. Yra žmonių, kurie laikosi aklai savo pozicijos, norėdami įrodyti savo teisumą, savo ambicijas, įrodyti to, ko visiškai nereikia įrodyti, tik kyla iš kitų dalykų. Ką aš, kaip aš reaguoju. Nes pyktis yra ne kito žmogaus problema, yra mano asmeninė problema, su kuria aš turiu susitvarkyti. Todėl, ką aš darau? Kažką darau. Pavyzdžiui, jeigu labai supykęs, tai paimk ir eik valandą, dvi, po kurio laiko atsigausi. Jeigu matai, kad ilgą laiką kažkas vyksta, tai daryk kažką. Ar sėdėti ir kankintis, ir bijoti kažką pakeisti. Galima pasakyti žmogui, kaip jautiesi, kaip tu galvoji. Daryti, nesėdėti, aišku, atsiranda ta tokia vadinama baimė. Aš bijau įžeisti kitus žmonės. Pasižiūrim, kaip daro vaikai. Vaikai žaidžia smėlio dėžiai, kažkas supyko, įsižeidė. Apie kiek laiko užtrunka? Minutę. Dvi minutės. Vienam neįdomu žaisti.
kurio laiko vėl viskas grįžta į savo vėžės, žmonės tarsi nematomai susitaiko. Galima šitą modelį pritaikyti ir suaugusio žmogaus gyvenime. Kodėlgi ne? Dabar aš kaip pastebėjau, kad ateina žmonės konsultuoti, sako, klausyk, aš apykstu, žinai, pas mūsų giminėje įvyko tenai problemos, 20 metų vienas su kitu nekalba. Ir kas iš to? Bet ką mes iš to gaunam? Nieko, susipykę sėdim ambicijose. Realiai sėdim įklimpę į savo tokį ambicijų jūrą ir niekam negalime jos išeiti. Kas yra protingesnis ir išmintingesnis? Tas, kuris supranta, kad aš esu kritęs ir galiu su to susitvarkyti. Aišku, jeigu žmogui paaiškinti, jisai nesuprato, nepatikėjo, neįvertino kažkaip, čia jau viskas. Aš išsprendžiau savo klausimą, o čia jau jo klausimas. Ir tokiu būdu tarsi žaidžiam kamuolį. Aš tau permetu, tu man permetu. Kas yra svarbu tame? Tame svarbu neužsikabinti ilgą laiką. Užsikabini ilgą laiką savo toj problemoj, jis tampa ilgalaikis lėtinis stresas, tada prasideda kūno problemos ir panašiai. Todėl kviečiu paimti, stebėti, kas vyksta aplinkui, stebėtis, taip staigiai nereaguoti, giliau įkvėpti, o jeigu visai blogai, įkvėpti, sulaikyti ir nekvėpuoti. Pažiūrėsim, kiek laiko pavyks. Taigi, čia toks mažas tau yra patarimas, ką darysi su to pykčiu. Kaip nori, gali pasiimti tuos patarimus, gali perduoti kitam. Čia yra mano tik asmeninė nuomonė ir aš galvoju, kad taip galėtų būti. Taigi,